įtemptas varžybos. Įsvaro kamalį reikia vykti juos. Žmogus rezultatas. Jūsų intervizimą. Adamas Arnoldo Evaldo pražanga prieš jį. Su baudų metimai. Turėtum Evaldas pataikyti. Nors nelengva kova. Vaina padėt pakovot. Arnoldas Šičionrikė. Gaila, bet vienas nėra. Ir antras šaltakraus kaip atalko. Valdė atakuoja. Bentas kamizuliai darinėjęs. Reikia stipriai prižiūrėti. Yra. Vienas prieš vieną. Pagalba dėmesio.